Sveiki gyvi Sportas LT televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, sveiki atvykę į Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centrą, bet noriu visus nuraminti, šiandien krepšinę mes nežaisime, nes čia Respublikinė trijų kartų sporto varžybų šventė aš, mama ir mano močiutė. Renginys skirtas visiems, kurie mėgsta linksmai leisti laiką, kurie mėgsta prasmingai leisti laiką, kurie rūpinasi savo sveikata ir kas užtikrina gerą nuotaiką. Taigi, Respublikinės trijų kartų sporto varžybos, aš, mama ir mano močiutė ir šias varžybos organizuoja Lietuvos moterų sporto asociacija ir šios varžybos vyksta šiais metais jubiliejai jau 10 kartą. Na ir savaime suprantama varžybų tikslas yra ne tik tai gerai praleisti šį šeštadienį, ne tik tai susirinkti kartu ir pabendrauti, aptart visus reikalus, bet ir puoselėti sporto, kūno kultūros ir sveiko gyvenimo būdo vertybės, orientuotas į trijų kartų moterų sveikatinimą ir turtingą laisvalaikio praleidimą. Amžius neriba, čia mes matysime įvairaus amžiaus mergaičių, merginų, moterų ir seniorių pasirodymą ir geros nuotaikos emocijų ir azarto tikrai turėtų nestikti per artimiausias dvi valandas, kiek mes turėsime čia šioje transliacijoje. Taigi, dvi skirtingos amžiaus grupės, pirmiausia, mes pamatysime mažesniųjų 5-6 metų mergaičių, mamyčių ir močiučių varžybas, na, o po to šiek tiek vyresnės 70 metų mergaitės, taip pat su savo mamomis ir močiutėmis turės įveikti trijų stafečių kliūčių ruožą, na, ir po kiekvienos estafetės bus susumuojami rezultatai ir tada bus nustatomas šių varžybų nugalėtojas, na, kągi, Lietuvos moterų sporto asociacijos vėliava, kurią įneša jaunasis šio renginio dalyvės ir visas šios sporto šventės dalyvių eskortas, kurį matome dabar. Ne tik tai Kauno, ne tik tai Vilniaus, bet ir kitų didžiųjų miestų, taip pat regionų ir miestelių komandos dalyvauja čia, šiose varžybose. Rietavo ir Lautuvos, taip pat ir Plungės ir Kauno daugelis komandų galima būtų paminėti. Kauno lopželį darželį Girsutis, taip pat Žaliukas. Kauno lopželį darželį Žiedelis. Net dvi komandas delegavo čia į šias varžybas, taigi visi renginio nariai išsirikiuos dabar arenoje ir mes girdėsime pirmąjį sveikinimo žodį. Viso šio renginio idėja, organizatorė, protas ir smegenis, varomoji jėga, žmogus orkestras, Lietuvos moterų sporto asociacijos prezidentė pona Joana Bartoškienė, unikalus žmogus, energijos turinti į valias ir įvairiausių renginių. Organizatorė, kuratorė, idėjos autorė ir vykdytoja. Šis renginys taip pat neapsieis be ponios Janos, mes ją pakalbinsime šiek tiek vėliau. O dabar žiūrime, kas vyksta čia arenoje ir turėtų būti netrukus sveikinami žodžiai. Lietuvos asociacijos sportas visiems generalinis sekretorius Giedrius Grybauskas pasisakys ir pati ponia Joana kreipsis į čia susirinkusių dalyvių artimuosius, į sporto šventės dalyvius, į žmonės, kurie sėdi tribūnose ir kurie stebi šią tiesioginę transliaciją internetu. 10-oji šventė. Thank you.
Taigi dabar Lietuvos moterų sporto asociacijos prezidentė Joana Bartaškienė tarė sveikinimo žodį dalyviams ir žiūrovams. Ponios Janos Bartaškienės palinkėjimas, taigi Lietuvos moterų sporto asociacija turinti virš 3000 narių, 40 sporto klubų visoje Lietuvoje. Asociacija gyvuoja jau 21 metus, na ir kiekvienais metais yra daugybė renginių, kuriuos padeda vykdyti ir kuriuose dalyvauja ir kuriuos pati organizuoja. Ši asociacija apie tai taip pat šiek tiek vėliau, na dabar dar vienas svečio sveikinimas, kaip jau minėjau, Lietuvos asociacijos sportas visiems generalinis sekretorius Giedrius Grybauskas. Taip, taip, kalbėjo Lietuvos asociacijos sportas visiems generalinis sekretorius ponas Giedrius Grybauskas. Na, dabar mes pamatysime sveikinimo šokį, sveikins mažieji asociacijos nariai. Šį pasirodymą paruošė metodininkė Viktorija Keržinaitinė. Thank you.
taigi mažųjų sveikinimo šokis, na ir po to mes pradėsime stebėti pagrindinį šio renginio momentą, tai yra estafetės. Dar kartą priminsiu, kad 5-6 metų amžiaus grupėje varžysis 4 komandos ir visos tos komandos yra iš Kauno. O po to 7-10 metų amžiaus grupėje pamatysime 15 komandų pasirodymą. Kiekvienoje komandoje, priminsiu, yra 3 narės ir kiekviena komanda turės įveikti 3 estafetes. Na ir kiekvienos metu bus vertinama atlikimo kokybė, taip pat atlikimo greitis, bus fiksuojamas laikas ir teisėjų komanda, kurią sudaro 4 teisėjai, nuspręs, kuri komanda buvo greičiausia, kuri iškovojo kitas prizinės vietas, tačiau čia visi šio šventės dalyviai neliks be apdovanojimų. Gausybė prizų yra įsteigta šiose varžybose ir kiekvienas dalyvis, nepriklausomai nuo komandos, nepriklausomai nuo amžiaus grupės, tikrai neliks nepastebėtas. Po sveikinimo dar turėtume pamatyti bendrą visiems dalyviams, na ir taip pat žiūrovams tribūnoje skirtą mankštą. Po to bus pristatyti teisėjai. Ir tada matysime pirmąją estafetę, kuri vadinasi slidinėjimas su kliūtimis. Sveikinimas, mažųjų asociacijos narių sveikinimas, šį sveikinimą paruošė metodininkė Viktorija Težinaitinė. Na,
ponia Joana sako, kad dar neskubėtų senjorės palikti aikštės, nes dar mes turėsime masinę mankštą. Ir mažieji sportininkai jau yra tam pasirengę. Na, kalbant apie Lietuvos moterų sporto asociaciją, daugybė renginių, kaip jau minėjau, kasmet, kuriuos inicijuoja, kuriuos vykdo, kuriuose dalyvauja. Ir kurių idėjas kuruoja ponia Joana Bartaškienė. Ir ką tik tai pasibaigęs renginys, aš ir mama sportuojantį šeimą. Dar vienas mažų asociacijos narių pasirodymas. Taigi mes pamatėme bendrą mankštą. Na, dabar yra pristatomi 5-6 metų šių varžybų dalyviai. Ir čia, kaip jau minėjau, yra 4 komandos. Bibirai, kunigėliai, žiogeliai ir garbenės. Pirmojoje komandoje, bibirų komandoje, Ugnė Pieterė, 5-metė mergaitė, jos mama Sigita Pieterė ir močiutė Birutė Grinkevičiane. Kunigėlių komandoje 6-metė Agota Kunigėlytė, jos mamytė Aida Kunigėlienė ir močiutė Nadežda Jotautienė. Žiogelių komandos nariai 6-metė Ugnė Zakarauskaitė, taip pat jai padėsiančios mamytė Jurgita Zakarauskienė ir Irena Donoravičienė bei garbenės komandos sudarys. Šiandien 6-ąjį gimtadienį švenčianti Meda Garbenytė, jos mama Aistė Garbenė ir močiutė Gražina Garbenienė. Štai tokie yra pirmoji amžiaus grupė. Ir dabar pristatomos yra kitos 7-10 metų amžiaus grupės komandos. Čia, kaip jau minėjau, yra 15 komandų.
Budesys, Bravo, BUK, Kupčinsų šeima, Garbačiauskų, Galminių, Gutkonų, Tukštų, Šarkelės komanda, Bitutės, Gudauskų, Drasuolės, Utenėlė, taip pat Boružėlė ir Ažoliukas. Jauniausių dalyvių amžius nuo 8 iki 11 metų. Labai gaila, kad mes šiame renginėje nesulaukime Klaipėdos miesto mero Vrubliausko šeimos narių, kadangi neleido sudalyvauti amžiaus cenzas šiai šeimynai. Jauniausios jos narės varžybose kartu su kitais šeimos nariais nepamatysime. Na, taip pat čia šioje šventėje dalyvauja asociacijos sportas visiems prezidentas Algis Vasiliauskas. Ir taip pat Lietuvos sporto gimnastikos daugkartinė čempionė ir aerobikos pradininkė Lietuvoje. Taip pat Lietuvos moterų sporto asociacijos viceprezidentė Asta Mockevičienė, mokslo daktarė ir Vytauto didžiojo universiteto dėstytoja, kuri veda mokslinės metodinės konferencijas, taip pat skaito paskaitas seminaruose ir suteikia daug naujovių sveikatinimo klausimais ir po to gerąją patirtimį pasidalino su plačiąja visuomene ir visų pirma tą patirtį perduoda savo asociacijoje. Na ir dabar teisėjų komanda, kurią pristato šio renginio vedėja, taigi teisėjų brigadą sudaro 4 moteris, tai yra Galina Butautė, taip pat Asta Mockienė, Odeta Burneikienė ir Giedrė Vaitauskienė. Taigi, teisėjų komanda pristatyta, kaip jau kalbėjau, visų pirma. Yra svarbu greitis, taip pat yra svarbu atlikimo kokybė. Na, po to jau, ką tik įminėta teisėjų komanda, viskas sudėlios į savo vietas, kas buvo geriausias, kas buvo greičiausias, kas buvo šiek tiek lėtesnė, tačiau be nominacijų neliks nei viena komanda. Dabar mes turime masinę mankštą. Čia. Thank you.
taigi bendra visų dalyvių masinė mankšta, puikia nuotaika, geros emocijos. Ir netrukus prasidėsiantis pagrindinis šio renginio akcentas. Tai yra estafetės. Merginos, kurios padės vykdyti šias varžybas, jau yra pasirengusios. Ir netrukus mes pamatysime pavyzdį, ką reikės padaryti komandoms, toms pirmoms keturioms, 5-6 metų amžiaus grupėje dalyvausiančioms šiose varžybose. Skirtingose aikštės pusėse išdėlioti 4 stoveliai, sunumeruoti nuo 1 iki 4. Ir taip pat kiekviena komanda turės įveikti kliūčių ruožą, kurį tikrai sudarys barjerai. Pipirų komanda. Ugnė, Sigita ir Birutė. Bėgs pirmoji takeliu, antrame varžysis Agota, Aida ir Nadežda. Trečiajame Ugnė, Jurgita ir Irena. Ir ketvirtajame Garbenės komanda Meda, Aistė ir Gražina. Pirmoji estafetė ir ji vadinasi slidinėjimas su kliūtimis. Antroje matysime gėlių sodinimo rungtį, trečioje darbų pasiskirstimas, na ir po to apdovanojimai padėkos ir gera nuotaika. Taigi viskas yra paruošta pirmajam startui, netrukus mes pamatysime, ką konkrečiai turi šioje estafetėje atlikti varžybų dalyviai. Na ir po to tokią pačią estafetę turės atlikti vyresnį. Ten komandų jau bus žymiai daugiau ir visas penkioliktukas bus padalintas po 4 komandas. Pirma, ketvirta, penkta, aštunta, devinta, dvylikta ir paskutiniame sąrašo pabaigoje lieka 3 komandos. Laukiame vienos komandos, Pipirų komanda, pirmajame takelyje turėsianti startuoti, Ugnė, Sigita ir Birutė, kažkur pradingo. Nematome dabar šios komandos narių, visos kitos, Nigėliai, Žiogeliai ir Garbenės jau yra pasirengę startui. Panašu, kad iš 4 komandų mes matysime 3 komandų pasirodymą pirmoje estafetėje. Taigi slidinėjimas su kliūtimis. Mes matome pavyzdį. Su super šlepete. Ne taip viskas turėjo būti. Dar kartą žiūrime. Viena kliūtis įveikta, antra kliūtis įveikta. Tada pabaigoje esantis stovelis ir tada jau be kliūčių reikia kuo greičiau grįžti atgal ir nepames super didelio apavo. Jeigu bus užfiksuota klaida, reikės grįžti vėl atgal į tą estafetės vietą, kur buvo suklysta ir paskui tik tai
tęsti ją, na, o teisėjų komanda įmins laiką. Taigi prasidėjo šios varžybos, na ir mes matome vis dėlto Pipirų šeimą, kas startavo Kunigėlį antrajame takelyje su pagalba trečiajame Žiogeliai, Ugne. Ir geriausiai kol kas šią stafetę įveikia Meda, ji pirmą artėja finišo link, dabar jos mamytė Aistė įveikė pirmąją kliūtį, įveikė antrąją, kol kas pirmauja Garbenės komanda, antroje vietoje Kunigėliai. Ponia Aita baigė pirmąją kliūtį, įveikė antrąją, pameta apavą, Žiogeliai trečioje, bet pirmoje vietoje kol kas Garbenės komanda arti to, kad iškovotų pergalę pirmoje estafetėje ir įsiverštų į priekį. Antri turėtų būti Kunigėlių komandos nariai. Taip, Garbenės komanda laimi pirmąją vietą. Nadežda Jotautinė lėmė savo komandai antrąją, o Žiogelių komanda liko trečioje pozicijoje. Štai tokia yra situacija. Penkiametė šiandien šeštąjį gimtadienį švenčianti Meda padėjo savo komandai iškovot pirmąją vietą pirmoje estafetėje, slidinėjimas su kliūtimis. Dabar mes matysime antrąją estafetę, gėlių sodinimas. Jeigu bus leista startuoti tos pačios amžiaus grupės komandoms, jeigu ne, tuomet vėl grįšime prie pirmosios estafetės, slidinėjimas su kliūtimis, tačiau čia jau 70 metų mergaičių ir jų mamyčių bei močiučių komandos. Įsirikiuos netrukus prie starto linijos. Taigi mes dabar turėsime pirmąją tą pačią estafetę, tačiau čia jau varžysis 70 metų mergaičių komanda ir čia pirmajame takelyje Saulė, antrajame Vesta, Ugnė ir Gertrūda. Kol kas geriausiai sekasi Vestai. Ji pirmą įveikė Bikliūtis, pameta apavą ir praranda pirmaujančios poziciją. Saulė Šileikaitė įveikė pirmoji.
distanciją dabar. Laura Šileikienė. Kol kas yra pirma ir Mačiūtės vejasi. Vejasi. Saulės Manytė. Buk komanda ir čia Mačiūtė Bena įveikė distanciją. Rita Šileikienė iš judesio komandas vėl prarado pirmąją vietą. Čia Rita Sadzevičienė. Pirmoji skrodžia finišo link, antrąją vietą judesio komandai turėtų pelnyti Rita Šileikienė, o trečia vieta atitenka komandai Buk. Kristina Drezienė finišavo trečia ir paskutinė ketvirta šioje estafetėje liko Pučiūskų komanda. Taigi dabar antrasis ketvirtukas 70 metų komandų amžiaus grupėje. Garbačiauskų, Galminių, Gutkovių ir Dukštų. Žinomas netrukus pasirodys prie starto linijos. Taip, prie pirmojo to kelio Garbačiauskų šeima, prie antrojo galbūt, prie trečiojo stovelio dabar yra įsirikiavęs Gutkovių šeimos, įsirikiavusios Gutkovių šeimos narės ir Dukštų šeima prie ketvirtojo stovo. Užduotis paprasta. Sodinimas ir darbų paskirstymas. Reikia manyti, kad sutartis atitinkamai sudėtingesnis įsibėgėjus varžyboms. Drąsina dabar Meida Gutkovaitė, jos komandos draugės. Taigi, kaip matome, pirmas visada pradeda jauniausios komandos narės, na, o po to kartais močiutės imas iniciatyvos ir bando taisyti situaciją greičiau nei mamytės. Galima strateguoti ir pasirinkti savotišką taktiką čia šiose varžybose, tačiau startuoti visada turi pačios jauniausios narės. Dabar Akvilė nelabai nori pradėti iš Dukštų komandos. Ir įvyko keitimas. Įvyko keitimas Dukštų komandoje. Turbūt, kad mes nebepamatysime Akvilės. Ja pakeitė kita mergaitė. Taigi duotas startas antroji 70 metų amžiaus komandų grupė. Ir čia Emilija, Karina, Meida ir Akvilė pakeitusi kita mergaitė. Kol kas atrodo greičiausia. Ne, ją lenkė Emilija. Finišavusi pirma. Dabar ponia Rūta. Sunkokai įveikusi antroje kliūtį, antroje vietoje kol kas Vilma. Ponia Vilma iš Gutkovių komandos. Ir lyderės pozicijas neužleidžia Garbačiauskų šeima. Rūta Kapitauskinė pirmoji pasiekė finišą.
Pirmoji pasiekė finišą, iškovoja savo komandai pirmąją vietą dėl antrosios pozicijos. Įnirtinga kova, antrąją vietą iškovojo Butkovių šeima, trečioje vietoje liko Dukštai ir Galbinių komanda šioje estafetėje liko ketvirta. Štai tokia yra situacija su antruoju ketvirtuku 70 metų amžiaus grupėje pirmoje estafetėje, kuri vadinasi slidinėjimas su kliūtimis. Dabar mes einame toliau ir čia Šarkelės, Bitutės, Gudauskiai ir Drasuolės turėtų startuoti netrukus, jeigu yra atvykusi komanda iš Utenos, Utenėlė, tuomet paskutinėjame nebėgime mes matysime visas tris komandas, jeigu ne, tada varžysis tik tai Boružėlės ir Ažuliukas, tačiau tos dvi komandos, arba trys, jeigu bus Uteniškės, turės lygiai tokias pačias sąlygas, kaip ir dabar startavusios visos keturios komandos. Tiesiog vienas bėgimo takelis bus paliktas laisvas. Na, teisėjų komisija turbūt atkreipė dėmesį į tas klaidas, į super šlepetės pametimą, taip pat į taip pat ir į nugriauto stovelį. Visą tai gali šiek tiek pakoreguoti po to situaciją galutinėje rikiuotėje. Taigi, prie pirmojo stovelio įsirikiavusi Šarkelės komanda, Rusnė, Viktorija ir Angelė. Bitučių komanda sudaro Viktorija, Vilma ir Janina Birutė. Gudauskių šeimos atstovės Eglė, Jedviga ir Ramutė, bei Drasuolių komanda sudaro Vestina ir dvi Kristinos. Kol kas mes nesulaukėme nei Gudauskių, nei Drasuolių komandų prie trečio ir ketvirtojo stovelių. Na štai, Drasuolės jau savo vietoje, kur pradingo Gudauskiai. Panašu, kad nėra. Nėra Gudauskių komandos, tai reiškia, kad šansas Šarkelėms, Bitutėms ir Drasuolėms užimt kuo aukštesnę vietą padidėja. Lygiai 25% ir duotas startas. Rusnė pirmoji takeliu, Viktorija antrame ir Vestina ketvirtame. Kol kas Rusnė pirmauja ir pirmoji bėga finišo link. Antroje vietoje Viktorija, Vestina kol kas trečia. Aurusnės mamytė Viktorija pameta. Apova antroje kliūtį įveikė sėkmingai. Ir nepraranda lyderės pozicijos. O štai čia įdomi kova vyksta tarp Kristinas ir ponios Ramutės. Atsiprašau, ir ponios Janinos Birutės, kuri perimė iniciatyvą į savo nūkės mamytės ir antroji įvykė užduotį, o čia mes turime nugalėtoje. Šiame trejetuke tai yra Šarkelių komanda. Antrąją vietą iškovoja Drasuolės ir trečioje vietoje liko Bitutės. Ir labai gaila, bet Gudauskių komandos mes taip ir nepamatėme šioje estafetėje. Gali būti, kad kitose dviejose taip pat jos nebus. Na ir dabar lieka paskutinis trejetukas. Utenėlių, Boružėlių ir Ažuliukų komandos, kurias pamatysime labai greitai. Jeigu yra atvykusios viešnės iš Utenos, jeigu ne, tuomet Boružėlės varžysis su Ažuliuku. Marija, Kristina ir Sabina prieš Augustę, Egidiją ir Eugeniją. Na,
čia merginas šiek tiek pasiskubino surinkti stovelius. Taigi Kauno lopšelio darželio Žaliukas komanda Augustė, Gidija ir Eugenija prie antrojo takelio pirmame. Boružėlės Utenėlės komandos iš Utenos mes taip pat neturime. Vadinasi, 70 metų varžybose iš 15 komandų lieka 13. Kaip bebūtų, dabar Boružėlės prieš Žaliuką. Ir Marija bei Augustė jau yra pasiruošusios startuoti. Nepanašu, kad ir Utenėlė yra. Taip, nes neturime vienos komandos vis dėlto. Taigi duotas startas. Ketvirtajame takelį esanti komanda kol kas pirma, antrajame. Antra. Mamyčių kova kol kas. Ketvirtuoji taku skubanti komanda pirmosios vietos nebeužleis. Taigi baigėsi. Slidinėjimas su kliūtimis. Ir visos keturios. Visos narės dar kartą įvertino šioje estafetėje visas padarytas klaidas. Užfiksavo laiką. Ir dabar susimuoja rezultatus.
Taigi įvyko tam tikri pakitimai su komandomis ir čia paskutiniuoju metu prisijungė dar dvi komandos, Raudondvaris ir Rietavo Žemaitukės komandos, kuris mes matėme pačioje pabaigoje. Na ir Gudauskių šeimos mes čia šiose varžybose neturėjome. Tad paskutinėjame pasirodyme Boružėlės, Ažuoliukas taip pat dalyvavo ir Raudondvaris bei Rietavo Žemaitukės. O dabar mes vėl grįžtame prie jaunesniųjų grupės ir čia turėsime antrąją estafetę. Antroji estafetė – gėlių sodinimas. Pasižiūrėsime dabar, kaip turi būti atlikta ši estafetė, na, o po to pipirų, kunigėlių, žiogelių ir garbenės komanda atliks štai tokią užduotį. Pirmiausia reikia išdėliot, o po to reikia surinkti. Visus į lanką sudėtus daiktus, na, o kalbant apie vyresniųjų grupę, čia kol kas po pirmosios estafetės geriausiai pasirodė Rietavo Žemaitukės, kuris įveikė distanciją per 53 sekundės, taip pat tilpo į vieną minutę ir judesio bei bravo komandos. Štai tokia yra situacija po pirmosios estafetės ir dabar mes einame prie antrosios. Taigi duotas startas. Pipirų komanda pirmajame takelyje, antrajame kunigėlių nėra. Kol kas pipirai pirmauja. Močiučių kova, kurios visas nusprendė visas startuoti antrojo numeriu, o čia ir komandos jauniausiosios narės mes kažkodėl nematome, nes dar kartą ir komandos mamytė įveikia distanciją antrą kartą iš eilės ir atneša pergalę savo komandai. Dabar vėl kita grupė ir čia jau judesio bravo BUK ir Čiunskų komanda.
dar kartą šventės dalyviams yra paaiškinama, ką reikia padaryti šios estafetės metu. Komandos pasiruošusios, taigi netrukus bus duotas startas. Ir startas duotas. Keturios mažiausios kiekvienos komandos narės. Pirma viską turi išdėlioti savo krepšelio į langus, o po to įveikia paskutinį stovelį, visą tai surinkti ir grįžti nieko nepametusios į finišą. Antrosios startuoja dvi mamytės ir dvi močiutės. Kol kas judesio komanda atrodo geriausiai. Šioje stafetėje antroje vietoje Bravo komanda. Ir panašu, kad lyderių pozicija iki finišo nebepasikeis, nors Bravo turi galimybę aplenkti judesį. Ne. Pirmoji veikia šią distanciją judesio komanda. Bravo liko antra. BUK komanda iškovojo trečią vietą. Antrasis ketvertas. Prie pirmojo takelio Garbačiauskai, antrasis Galminiai, Gutkoviai ir Tukštai. Pirmajame pasirodyme geriausiai įveikė kliūčio ruožą Garbačiauskų šeima, antri buvo Gutkoviai. Tačiau tai yra tik tai to ketvertuką užimtos vietos, kurias aš dabar vardinu. Tukštai liko treti, Galminiai ketvirti. Priminsiu, kad yra fiksuojamas bendras visų komandų laikas. Su tam tikromis išlygomis, jeigu būna padaryta klaida, už klaidą yra atimamos 5 sekundės. Ir tai gali įtakot galutinį komandos rezultatą, o po to visų trijų estafečių rezultatai yra sumuojami ir komandos trys, komandos parodžiusios geriausius rezultatus, bus apdovanotos priziniams vietoms skirtais prizais. Visos kitos, visoms kitoms bus įteikti paguodos prizai. Taigi, Garbačiauskai, Galminiai, Gutkoviai ir Dukštai. Dabar Emilija, Karina, Neida ir Akvilė yra distancijoje. Ir pirmoji tą distanciją įveikė Emilija. Antra kol kas yra Akvilė. Taip, Emilija pametė vieną detalę dabar. Jos močiutė Rūta įsaugo kol kas pirmąją vietą, bet jai ant kulnų lipo Solveiga iš Dukštų šeimos ir aplenkė. Solveiga aplenkė ponia Rūta. Dėl trečiosios pozicijos kovoja Aima ir Mariena. Atitinkamai iš Galminių ir Gutkovių komandos dabar Rūta Kupetauskė neturėtų kompensuot jos bendravardės močiutės prarastas sekundės ir grįžti į finišą pirmą. Taip ir yra, į grįžta pirmą. Antroje vietoje liko Gutkoviai, trečioje vietoje t
trečioje vietoje Galminiai. Ir ketvirti liko Dūkštai. Taip kad šiame ketvirtuke mes turime vieną aišku lyderį, tai yra Garbačiauskų šeima iš Rietavo. Emilija ir dvi Rūtos kol kas abi estafetes atliko greičiausiai. Kągi einame toliau, čia trečiasis ketvirtukas ir Šarkelės Bitutės drąsuolės ir Utenėlės komandos nebuvo. Utenėlės komandos mes neturėjome. Taip, vienas takelis liko laisvas. Šarkelės, Bitutės ir Drąsuolės yra pasirengusios startuot, o po to matysime Boružėlio, Žaliuko, Raudondvario ir Rietavo Žemaitukių kovą antroje estafetėje, kuri vadinasi gėlių sodinimas. Tariusi kol kas teisėjas. Na štai surasta dar viena ketvirtoji komanda, taigi visi keturi takeliai dabar bus užimti. Pasižiūrėsime, kaip dabar seksis Šarkeliams, kurios yra pirmajame takelyje ir kurios pirmąją estafetę. Slidinėjimas su kliūtimis įvykė greičiausiai. Dėmesio startas duotas. Rusnė pirmajame takelyje kol kas pralaimi Viktorijai. Bitučių komanda įsiveržė į lyderės poziciją ir Bitutės ženkliai lenkia Šarkeles, lieka už nugarėje ir Drąsuolės. Drąsuolės kol kas yra paskutinės ketvirtos. Janina Birutė iš Bitučių įsaugo lyderės poziciją, bet Viktorija jai lipa kulnų iš Arkelių. Taigi bus įdomiausia pasižiūrėti, Šarkelės ar Bitutės. Šioje estafetėje bus pirmas. Ponia Angelė gali iškovoti pergalę savo komandai, o Vilma iš Bitučių gali tą pirmąją vietą paveržti. Iš Šarkelių ir tokiu atveju saugoti intrigą. Panašu, kad to padaryti nepavyko, Šarkelės laimi dar vieną estafetę, antroje vietoje berods buvo Drąsuolės, Bitutės liko trečios, taigi Šarkelės ir Garbačiauskų šeima, rimta paraiška į šių varžybų nugalėtojų titulą. Abi komandos laimėjo savo ketvertukose ir dabar belieka tik tai sužinoti, kurios komandos laikas buvo geresnis. Taip, dabar paskutinis ketvertukas. Boružėlės prie pirmojo, Žaliukas antrajame, Raudondvaris trečiame ir Rietavo Žemaitukės turėtų startuoti ketvirtame takelyje. Komandos pasiruošusios. Kažkodėl mes nesulaukėme Rietavo Žemaitukių ketvirtajame takelyje, kaip bebūtų Boružėlės Marija, Ažuliukas Augustė ir Raudondvario komanda, kuri tik tai šiandien nusiregistravo į šias
estafetes. Ir labai gaila, bet mes kol kas tikslaus dalyvių sąrašo šios komandos neturime. Taip kad galima būtų pasižiūrėti, ar Marijai, ar Augustai sekasi geriau. Kol kas Augustė yra antra. Ir labai kruopščiai renkantį gėlytės Marija pralaimėjo savo bėgimą. Augustai dabar pastarosios mamytė Gidija irgi prarado pirmąją poziciją. Na, Boružėlio atstovė Kristina kol kas yra trečia. Ir paskutinis Bobučių bėgimas. Trys gėlytės išdėliojamos, trys gėlytės paimamos. Trijose lankeliuose. Tai pirmąją vietą iškovojo Raudondvario komanda, antros liko Ažaliuko atstovės, o Boružėlės šįsyk finišuoja trečioje vietoje. Boružėlės finišuoja trečioje vietoje. Taigi, puikia nuotaika. Čia Arvido Sabonio krepšinio centre siautėje. Vaikai aplinkui ir tie, kurie dalyvauja, ir tie, kurie nedalyvauja. Olimpinis principas yra svarbiausias čia Respublikinėje trijų kartų sporto varžybų šventėje. Aš, mama ir mano močiutė. Taigi mes pamatėme jau dvi estafetes, mums lieka sulaukti dar trečiosios, tačiau dabar pagal renginio planą turėtų būti varžybų dalyvių ir žiūrovų sveikinimas. Mes pamatysime senjorių komandos sveikinimą, pamatysime dar vieną žavių moterų šokį, kurioms be abejo vadovauja visur suspėjanti ir begalės idėjų turinti ponė Joana Bartaškienė. Raginanti dabar seniorių komandą į aikštės vidurį. Na, iš tų seniorių mes jau matėme jas ir estafetėse, kurios dalyvauja su savo nukėmis ir su savo dukromis arba marčiomis. Taigi, Jonas Bartaškienės ir komandos pasirodymas. Tam tikri nesklandumai su muzika. Na štai. Techninės kliūtis įspręstos ir tenka tik tai žavėtis šios moters entuziazmu, gebėjimu motivuot, gebėjimu suburt, sujungt į vieną vietą visus žmonės, kurie nori prasmingai, sveikai gyventi. Na, čia ne tik tai apie praktiką reikėtų kalbėti, apie teoriją, kuomet yra šios moters suburtoje Lietuvos moterų sporto asociacijoje vykdoma veikla, kaip jau kalbėjau, apie seminarus, apie sveiką gyvenseną, apie tai, kas vyksta Palangoje rugsėjo mėnesį. Pasibaigus vasarai auksinis ruduo, ten mokslinė metodinė konferencija turėtų būti tai trečiasis savaitgalis, vėl problemos su muzika. Tuo metu pateiksiu šiek tiek informacijos, kuo užsiima Lietuvos moterų sporto asociacija, taigi kas turėsite galimybės trečią savaitgalį nuvykti į Palangą, ten sveikatingumo ir sveikatinimo klausimais bus diskutuojama teoriškai, o praktiškai ir maudynės, ir krepšinis, ir smiginis, ir kvadratas, ir krosas prie jūros, ir mini futbolo turnyras, taip pat ir estafetės, taip pat ir virvės traukimo varžybos, pramogų tikrai nestiks nepriklausomai nuo oro sąlygų. Taip pat žiemos festivalis, kuris irgi vyksta Palangoje, sportas visiems.
jis vyksta taip pat ir Druskininkuose ir Ignalinoje. Na ir dar vienas renginys, tai sportuojanti mergaitė, būsima olimpietė. Taip pat penkiuose miestuose vykstantis dviračių žygiai šiais metais pagal preliminarų asociacijos planą, tai turėtų įvykti jau labai greitai birželio mėnesį. Na, o įvykęs šokio fiesta renginys Kaune Vytauto Didžiojo universiteto salėje, na, ir ten dalis kolektyvų taip pat buvo šios asociacijos nariai. Dar vienas renginys susijęs su neįgaliaisiais ir su jų integracija į visą visuomenę. Tai yra jau ateinantį trečiadienį renginys Sportuokim ir šokim kartu neįgaliesiems Šeduvoje. Čia žmonės įvairaus amžiaus su intelekto ir judėjimo negalia galės smagiai praleis laiką Šeduvoje, ir čia taip pat pralaimėtojų nebus, ir čia asociacija norėtų padėkoti firmai Ekspertika, kuri pasirūpino tuo, kad ne vienas neliktų nepastebėtas. Rugpjūčio mėnesį vasaros pabaigoje moterų sporto asociacijos narėms, geriausiams narėms, įvyksta stovyklos. Na ir sportas visiems festivalio Palangoje atidarymo parodomoje programoje taip pat dalyvauja šios asociacijos moteris. Na ir artimiausias renginys, kurį taip pat norėčiau paminėti, vyks jau labai greitai. Tai bus gegužės 23 diena. Po dviejų savaičių starto ir finišo vieta Santaka prie Kauno pilies, bėgs su Lietuvos moterų sporto asociacija. Šios šventės tikslas yra populiarinti aktyvų gyvenimo būdą atvirose erdvėse ir kaip sveikatinimo priemonė tarp mergaičių ir moterų. Be moterų sporto asociacijos šį renginį taip pat organizuos Kauno bėgimo mėgėjų klubas. Na ir visi jūs, mėlėjai, kurie šiandien esate su mumis norėsiantys dalyvauti tame renginyje, privalote užsiregistruoti iki gegužės 22 dienos 18 valandos interneto svetainėje 3dvigubosv.lbma.lt. Pasvirasis brūkšnys. Primenu dar kartą, iki gegužės 22 dienos 18 valandos. Kiekvieno dalyvio mokestis 3 eurai, tačiau moksleiviams dalyvavimas yra nemokamas. Numerį išdavimas bus varžybų diena, tai yra gegužės 23 šeštadienį nuo 11 valandos starto vietoje. Priminsiu, ir startas ir finišas bus Santakoje prie Kauno pilies. Na ir ten taip pat bus varžomasi trijose grupėse. Pirmoje grupėje iki 18 metų, antroje nuo 19 iki 40 ir trečioje grupėje nuo 41 ir daugiau. Visų amžiaus grupių nugalėtojai ir prizininkai bus apdovanoti vertingais prizais ir atminimo dovanėlės bus įteiktos tik vienam renginio bėgs su Lietuvos moterų sporto asociacija nariui. Na, mes vėl grįžtame čia į Arvydo Sabonio krepšinio centro aikštelę tam, kad pasižiūrėtume trečiąją estafetę. Darbų pasiskirstimas. Vėl keliaujame prie mažųjų komandos, 5-6 metų komandoje. Pipirai, kunigėliai, žiogeliai ir garbenės. Štai toks darbų paskirstimas. Trys stoveliai viduryje, du didieji distancijos pradžioje ir finiše. Na ir įveiktas pirmasis kliūčių ruožas su vežimėliu. Antrą kartą tą reikia padaryti su paspirtuku. Tik tai pasižiūrėsime, ar visi komandos nariai turės įveikti kliūčių ruožą su skirtingomis važiavimo priemonėmis. Taip, ir trečioji dalis, štai čia jau šitas panašaus į riedulio varžybas. Gydomai gimnastikai skirta didelį kamuolį reikia praridenti su lazda. Esmė yra ta pati, į priekį.
kliūtis įveikiama aštuonike, o atgal į finišą galima grįžti tiesiausiu keliu. Taigi komandos pasiruošusios startuoti trečioje estafetėje. Ir startas duotas. Ugnė pirmajame takelyje. Padedama savo mamytės, kol kas lieka trečia ir čia greičiausiai kol kas pasirodė kita Ugnė ir Meda. Močiutė ir dvi mamytės, močiutė kol kas lieka trečia, bet Sigita galės Birutės prarastą sekundės atkovoti. Ir Garbenių komanda iškovoja pirmąją vietą šioje estafetėje. Meda, Aistė ir Gražina, antra lieka Žiogelių komanda ir vyrai finišavo treti šįsik. Vyrai finišavo treti, matau prie pirmojo stovelio Ugnė, kažkodėl ji galbūt neišdrįso pasirodyti šioje estafetėje. Taigi, trečioje estafetėje atliko Pipirų, Žiogelių ir Garbenės komanda. Ir dabar vyresniųjų grupė. Vėl tas pats įsirikiavimas. Judesys, bravo, BUK ir Činskai. Čia Rūtas bravo komanda buvo iškovojusi pirmąją vietą antroje estafetėje. Ji pirmauja ir dabar Vesta distanciją įveikė greičiausiai. Dabar su paspirtuku skrieja Rita. Štai kas anksčiau vaikystėje iš vyresnių komandos narių neturėjo paspirtuko. Tai pasirodo, netgi gali būti sunkiau nei važiuoti dviračiu. Ir Birutė, ponia Birutė, lemia pirmąją vietą savo komandai. Taip, jos finišas. Bravo komanda dar kartą buvo pirma. Ir čia dėl antrosios pozicijos kovojo Judesys ir Judesio komanda greičiausiai bus iškovojusi antrąją vietą. O Kupčinskai liko treti. Ten jau teisėjai nuspręs, kas buvo antroje, kas buvo trečioje vietoje. Judesys. Liko trečias, panašu, kad vis dėlto šioje situacijoje. Garbačiauskai, Galminiai, Gutkoviai ir Dukštai turėtų dabar būti išreikiuoti prie pirmųjų stovelių, prie pirmo, antro, trečio ir ketvirtoje. Laukiama yra Dukštų komanda, tai ji užėmė vietą prie starto linijos, taigi Emilija, Karina, Meida ir Akvilė. Visos jos startuoja, ne, kažkodėl Galminių šeimos mes vėl neturime šioje stafetėje. Na ir čia Gutkovių šeima Meida savo atkarpą įveikė greičiausiai, o čia tam tikros taktikos įmasi. Galminiai pirmiausia močiutė. Ridena
gimnastikos kamuolį, bet ją aplenkė. Ir Rūta ir Solveiga įveikia distanciją su paspirtuku. Ir drama tarp Garbačiausku ir Dukštų. Panašu, kad nugalėtoje žino tik tai šių varžybų teisėjai. Gal vis dėlto Dukštai finišavo pirmi. Garbačiauskai liko antri ir Gudkoviai užėmė trečiąją vietą. Taip kad iš jo ketvirtuko Garbačiauskai nebijotini favoritai. Bus įdomu pasižiūrėti. Bravo, Šarkelės ir būtent ši komanda savo ketvirtukose atrodė geriausiai. Šarkelės vėl pirmajame takelyje su bitutėmis, drąsuolėmis ir boružėlėmis. Ne, boružėlės bus su paskutiniuoju ketvirtuku, taigi Šarkelės, bitutės ir drąsuolės, kurias matysime dabar. Šarkelės pirmajame, bitutės antrame, o drąsuolės ketvirtame takelyje. Ir startas duotas. Šarkelės pirmajame. Viktorija kol kas su Rusne ir ten labai sėkmingai Vestina. Pirmoji įveikė distanciją dabar. Dviejų mačičių, dviejų mamičių dvikova. Viktorija vėl sugražina Šarkeliams pirmąją vietą. Ir lieka ponė Angeliai tik tai viską labai sėkmingai pabaigti. Tam, kad komanda dar kartą būtų geriausia savo grupėje. To padaryti nepavyko, šis tik Šarkelės nebus pirmas, tačiau prieš tai iškovotos pirmas vietos. Ir slidinėjimo su kliūtėmis ir gėlių sodinime gali būti ta atsarga, kurios pakaks net ir trečioje estafetėje neiškovojus pirmosios pozicijos. Pasižiūrėsime, kaip viskas sudėlios teisėjai, kada bus suvesti galutiniai rezultatai. Na, o kol kas Boružėlės, Ažoliukas, Raudonvaris ir Rietavo Žemaitukės. Taip, visos komandos yra prie starto linijos šį sik. Viskas yra gerai, tam tikrų nenumatytų kliūčių nebuvo ir Raudonvaris prieš tai laimėjęs antrąją estafetę. Vadinkime šią komandą favoritu, nors, kaip matome, čia reikia ir greitumo, ir vikrumo įgūdžių. Taip pat turi nepriekaištingai dirbti ir smulkioji motorika, vairavimo įgūdžių irgi buvo svarbus. Ir startas duotas. Marija pirmajame, Augustė antrajame takelyje, Raudonvario Rietavo žemai tukių. Komandos dalyvių mes tiksliai nežinome. Na ir kol kas Egidija iš Ažoliuko yra pirma, aplenkusi ponė Kristina, kuri atstovauja Boružėlių komandai, ir dabar ponė Eugenija viską turi padaryti, kad Ažoliukai būtų pirmi šioje estafetėje. Čia Raudonvario komanda gali Ažoliukus aplenkti, taip ir yra. Raudonvaris laimi šią estafetę, antroje vietoje lieka Ažoliukas ir Boružėlės finišuoja trečias. Na, kuomet varžus trys komandos pralaimėjusi nebūna niekada. Visi tampa prizininkais, mažų mažiausiai. Taigi, visos trys estafetės įvyko. Darbų pasiskirstimas. Pati sudėtingiausia, pati ilgiausia ir sunkiausiai nuspėjama. Kuomet visos komandos narės turėjo atlikti skirtingas užduotis.
priešingai nei pirmoje antroje estafetėje, kur visos turėjo atlikti tą patį darbą. Ir štai taip, dabar viena komanda panašu, kad atliks dar kartą užduoti. Rietavo žemaitukės buvo kažkur pradingusios ir pavėlavo startuotą, dabar jos vienas įveiks visą distanciją, o teisėjim nuims laiką ir po to sužinosime galutinį rezultatą. Rietavo žemaitukių močiutė. Ryta sviedinė, finišo link. Ir jį sėkmingai pasiekė. Taigi mes pamatėme visas tris estafetes ir vienoje ir kitoje grupėje. Na ir dabar viskas jau priklauso nuo teisėjų darbo. Galina Butautė, Asta Mockienė, Odeta Burneikienė ir Giedrė Vaitauskienė turėtų suskaičiuoti galutinius rezultatus. Ir tada turėtų būti paskelbti nugalėtojai. O prieš tai mes, aišku, dar pamatysime. Ir papildomą numerį vėl pasirodys Kauno darželinukų komanda. Taigi dar kartą, kai pareiškė čia renginė vidėja Kauno lopšelio darželio, lopšelių darželių jungtinės pajėgos, kurios dabar atliks arba šokį, arba vėl bendrą mankštą visiems tribūnose esantiems žmonėms, kurie nedalyvavo šiose varžybose, o dalyviai kol kas gali šiek tiek atsipūsti ir su nekantrumu sulaukti galutinių šių varžybų rezultatų, kada visų trijų estafečių laikai bus susumuojami ir tada mes galėsime paskelbti šių varžybų nugalėtojus. Dar kartą grįžtu prie Lietuvos moterų sporto asociacijos reikalų, taigi visi tie geri darbai, kurie vyks jau artimiausią trečiadienį apie bėgimą bėg su Lietuvos moterų sporto asociacija, sakiau, prieš trečiąją estafetę. Taip pat dar norisi paminėti, kad Italijoje vasarą taip pat vyks ir festivalis, kuriame dalyvaus šios asociacijos vadovės narės ir čia Kauno gimnastikos seniorų klubas. Taip pat Jonas Bartaškienės klubas Jona, kuris taip pat savaime suprantama priklauso šiai asociacijai. Na, o be visų tų renginių, apie kuriuos aš kalbėjau, dar norisi paminėti, kad asociacija, kuri visą tai organizuoja, kaip kalbėjome, 14 renginių turinti per kiekvienerius metus, 21 metus gyvuojantį, po savo stogu turinti 3000 narių, 40 sporto klubų iš visos Lietuvos. Ir jeigu jūs, mylėjai, norite prisijungti prie šios asociacijos, viskas yra labai paprasta. Jums reikia tik tai įeiti į interneto svetainę 3dvigubos.lmsa.eu ir ten susirasti nuorodą, pasiskaityti ir sužinoti, kas yra ši asociacija, kokia veikla jį užsiima. Ir geriausia būtų kreiptis į ponę Vaidą Bartusevičinę, su jie susisiekus viskas būtų dar aiškiau, ne? Ir galima užsiregistruoti. Jeigu esate pavienis asmuo, jums metų mokestis būtų 6 eurai. Na, jeigu jūs norite užregistruoti klubą į šią asociaciją, tuomet mokestis būtų 30 eurų. Tikrai ne tie pinigai,
Jeigu mes kalbame apie sveiką gyvenseną, jeigu mes kalbame apie kitą požiūrį į laisvalaikį, jeigu mes kalbame apie teisingą mitybą, apie geras nuotaikas, apie geras emocijas. Ir kita gyvenimo kokybė. O mes laukime kol kas, ką nuspręs teisėjai. Dar kartą priminsiu, kad teisėjai vertins skirtingai atliktas estafetės pagal geriausią laiką, tačiau neteisingai atliktus elementus buvo skiriami baudos taškai. Bauda yra 5 sekundės. Tai galėjo būti neteisingai padėtas sporto inventorius, tai galėjo būti pamestas tas inventorius, ar kaip mes matėme, nugriautas stovelis. Visą tai, nors komanda finišavo pirmą, gali ją pastumėti šiek tiek žemiau. Na, o čia šiuose varžybose taip pat neapsieita ir be rėmėjų pagalbos. Čia be visų tų gėrybių, kurios netrukus bus išdalintos visiems šventės dalyviams, be viso to, ką pati nuo savęs padovanos Lietuvos moterų sporto asociacija, prisidėjo ir Akropolis. Čia 7 šeimos turėtų būti apdovanotos kvietimais ant Akropolio ledo. Na ir 20 šeimų gaus paguodos prizus iš Dormeo. Taip pat dar bus apdovanotas kai kurios šeimos ir Vava firmos avalinė. Ne tik tai taurės, ne tik tai medaliai, ne tik tai diplomai, tačiau ir buitinė technika, ir rankšluosčiai, ir kitas sporto inventorius. Ir pačioms mažiausiams, ir pačioms vyriausiams šios šventės dalyviams. Taigi dabar yra kviečiamos visos šiose varžybose dalyvavusios šeimynas. Ir vienos ir kitos amžiaus grupės. Kiekvienais metais vis didesnį pagreitį įgaunantis renginys ir besiplečiantis dalyvių skaičius. Kaip teigia prieš šias varžybas jų iniciatorė ponė Jona, buvo paskirtas registracijos laikas ir jeigu būtų priimti visi norintis, tai tikrai būtų užsitęsę gerokai ilgiau, nei mes turėjome čia tas beveik 2 valandas. Taip kad visi, kurie norėtumėte dalyvauti kitais metais rengiamoje šventėje, reikėtų su registracija nepavėluoti ir padaryti tą anksčiau. Nes kitaip galite likti už dalyvių sąrašo ribos. Šis 10-asis renginys vėl vykęs Kaune, tačiau tai ne vienintelis miestas, kuriame moterų sporto asociacija rengia estafetes. Ir jos rengiamas ne vien tik tai mergaitėms, moterims ir senioriams. Mes jau kalbėjome apie renginį skirtą visai šeimai. Gracias.
Taigi dabar ir dėkojama visiems šventės dalyviams ir netrukus mes sužinosime visus nominantus. Šios šventės svečias. Asociacijos sportas visiems prezidentas, ponas Algis Vasiliauskas. Šalia jo ponė Joana Bartaškienė. Taigi trečiąją vietą 5-6 metų amžiaus grupėje iškovojo Garbenės komanda. Ir čia šiandien, šeštąjį gimtadienį, švenčianti Meda Garbenytė, jos mama Aistė ir jos močiutė Gražina. Iškovojo trečiąją vietą 4 komandų grupėje. Turėtų dar būti ir pasveikinta Meda. Na štai, paminėtas šeštasis gimtadienis. Ir Medas Garbenytės triumfas. Antroji vieta. Žiogeliai liko antri. Ugnė Zakarauskaitė, kuriai 6, iš Kauno Lopšelio darželio Vaidilutė. Jos mama Jurgita ir jos močiutė Irena. Štai ir taurė, ir medalis, sportiniai akcentai, tačiau yra ir papildomų prizų. Ir dabar belieka tik tai sulaukti pipirų komandos. Na štai ir taurės, ir... Pirminės rankšlastis turėtų būti įteiktas. Ir štai dar toks buitinis prietaisas. Ir medalis. Nei vienas neliko nepastebėtas ir 5-6 metų grupėje. Tai yra pipirų komanda iš Kauno Lopšelio darželio pipirai. Ugnė, kuriai 5. Taip pat jos mama Sigita ir močiutė Birutė. Ir Ugnė savo šeštąjį gimtadienį švęs taip pat labai greitai ir po mėnesio birželio 8 dieną. Algio Vasiliausko ir Jonas Bartaškienės įteiktos dovanos. Na ir už prizininkų pakilos likusi 4. Šio renginio ir šios grupės komanda, žiogeliai, atsiprašau, kunigėliai, kviečiami yra kunigėlių komandos nariai įimti pagodos prizą. Tai yra Agota Kunigėlytė, jos mamytė Aida ir močiutė Nadežda. Prizai paruošti, komandos nėra. Būna ir taip kartais varžybose. Taigi dabar vyresniųjų grupė ir čia.
kur kas didesnė konkurencija, čia jau komandų buvo nebe keturios, čia jau varžėsi jų 16 ir trečioji vieta atitenka Bravo komandai. Vestai, kuriai 8, jos mamytei Ritai ir mačiutei Birutei. Rietavo žemaitukės buvo antros, užsiregistravę paskutiniuoju metu. Iššokė į benuvažiuojantį ne tik tai šių varžybų, bet ir galima sakyti pergalės traukinį. Dar kartą patvirtinę, kad renginėje nedalyvauja tik tai didžiųjų miestų, bet ir regionų komandos. Ir tai yra tikrai sveikintinas reiškinys. Na ir belieka sulauk paties. Iškilmingiausio momento. Garbačiauskai ar Šarkelės? Ne, vis dėlto tai buvo Raudondvaris. Irgi užsiregistravusi tik tai paskutiniuoju metu. Pranoko visas komandas ir parodė patį geriausią rezultatą. Raudondvaris pirmoji vieta, Rietavo žemaitukės liko antros ir trečioje vietoje Bravo komanda. Na, o dabar visos komandos bus apdovanotos už dalyvavimą šiose varžybose. Judesio komanda Saulė, kuriai 8, jos mama Laura ir ponia Vita, Saulės močiutė. Iš Kauno rajono Kulautuvos atvykusi komanda, mes laukiame Saulės. Kuri turėtų dabar gauti apdovanojimą, na štai yra įteikiami prizai šiai komandai. Ir įteikiamas padėkos iš Algio Vasiliausko ir Janos Bartaškienės. Buk. Ugnė Drezaitė, Kristina Drezienė ir Bena Drezienė. Ugniai 9. Dar viena Kauno komanda. Kupčinskų komanda. Gertrūda Kupčinskaitė, Jurgita Kupčinskienė ir Zita Rozalija Kupčinskienė. Gertrūdai 10 metų ir šiai komandai prizinės vietos iškovot nepavyko, tačiau sudalyvauta tikrai garbingai. Per žingsnį nuo apdovanojimo likusi Garbačiauskų komanda. Galminių komanda sveikinama yra dabar. 8 metų Karina, jos mama Aniceta ir močiutė Alma. Gutkovių komanda yra kviečiama atsiimti prizų. Meidai 7, jos mama Vilma ir močiutė Marijana. Vilma bebaigianti Kauno lopšelį darželį Žiedelis. Dukštų komanda turėtų būti apdovanota dabar. Septynerių metų Akvilė iš Kauno lopšelio darželio Žiedelis, puikiai pažįstanti savo varžovę ir draugę darželėje Meidą, Akvilės mama Solveiga ir jos močiutė Birutė. Labai gerai pasirodžiusi Šarkelių komanda. Savo pogrupėse iškovojusi pirmąją vietą, tačiau
Teisėjai suskaičiavo, kad pagal bendrą įskaitą ši komanda prizininkė netapo, kaip be būtų 9 Rusnė, jos mama Viktorija ir močiutė Angelė. Yra apdovanojamas dabar. Bitutės. 11-metė Viktorija su mama Vilma ir su močiute Janina Birute. Gauna apdovanojimą. Drasuolės. 8-metė Vestina, jos mama Kristina ir močiutė Kristina. Komanda Utenėlės komanda. Utenėlės komanda. Ir taip pat Boružėlė bei Ažuliukas. Boružėlės komanda. 8-metė Marija, jos mama Kristina ir močiutė Sabina. Ažuliukas, Kauno lopšelio darželio Ažuliukas, auklėtinė Augustė, jai 7, jos mama Egidija ir močiutė Eugenija. Apdovanotos visos šių varžybų dalyvės, taip pat ir pagrindinius prizus gavusios nugalėtojų komandos. Dėkojama yra sporto asociacijos sportas visiems prezidentui Algiui Vasiliauskui, taip pat kitiems žmonėms, kurie padėjo surengti šią šventę ir jos organizatorė ir siela ponia Jona. Janas kreipimasis dar kartą iš šios šventės dalyvius ir dabar Algis Vasiliauskas dar tarė baigiamąjį žodį Lietuvos asociacijos sportas visiems prezidentams.
Taip sakė asociacijos sportas visiems prezidentas Algis Vasiliauskas, prisidėjęs prie to, kad įvyktų renginys Aš mama ir mano močiutė 2015. Taigi baigiamieji šio sporto šventės akordai, ponė Jana Bartaškienė dar kviečia visus dalyvius bendrai nuotraukai, na, o mes baigiame šią transliaciją su jumis buvęs Žilvinas Aleksandravičius, atsisveikiname iki kitų kartų, likite sveiki, nepamirškite sporto, oras puikus šį savaitgalį, tad gerų jums emocijų, iki kitų kartų.